Labas. Mes esame Floridoje, jau pačiuose pietuose, atvežiavom prie tokio Everglades nacionalinio parko, pagaliau norim pamatyti krokodilo, aligatorių, nes niekur nematėm, bet dar nepasitaikė mums, o koks gražus paukštis. Ir va čia ką tik matėt valtį, va su tokia valtimi mes plauksime ir mums parodys viską ir papasakos. Dabar čia karšta, čia yra ganėtinai drėgna, taip Kristof, ir jau tiesiai kaip pirtį. Ir yra kokie 28 laipsniai karščio. Dabar yra vasario, gal taip maždaug 11. Čia! Jisai ieško. You're putting your hands in burp. Na, ir tuoj parodysiu mūsų pirmą aligatorių. Va. Va, jisai. Čia sauramiai čilina, šildosi ant saulės snukė. Niekur neskuba. Ir ar tik aš nematau, va ten, va ten salelės dar vieną ant žemės. Man atrodo, kad ten irgi. Dar vienas. Tuoj mes pro ten praplauks. Nu, čia ne temples, čia yra tiesiog... Bet jie valgo. Jie galvoja, kad čia mums. Good luck, guys. Thanks. Thank you. What you do after? In Portugal, I made a play. Yeah. Side in the water and up the right side on the grass. And over there, left side by the shelter. Alligators everywhere. Nes jau po to pasiplaukėjimo ir dabar yra toks muziejus, čia galima apžiūrėti kūdikius, aligatorius, kokie maži, pažiūrėkit, kokie statulos sėdi vienas ant kito ir medituoja. Štai kiek jau jie mėgsta daug laiko praleisti, bet taip neįdėdami, kaip ir tie visi aligatoriai dideli, kurias mes matėme.
Net kartais suabejoju, ar jis gyvas ar ne, bet va matosi, kad jis kvepuoja, vat, juda jo ant gerklės. Čia yra gyvatė, tai. Ir dar mums žadėjo šau po šitą muziją, jis dar žadėjo šau, mes jo laukia. Čia yra gyvatė albinosė, žiūrėkite, ne visiškai balta. Absoliučiai, ir jos net akis raudona, visiškai neturi pigmentą. Matai albinosio, Kristofai? Mhm. Bet jinai yra ta king snake, apie kurią mes... Va, jinai iš tikrųjų kaip atrodo paprastai, apie kurią mus... Kad jinai valgo kitas gyvatės ir nebijo jų nagų. Milžiniška varlė. Parašyta varlė nerūkūžė. Čia pitonas. Мама, блин, мой голдфиш. Ой. О май гаш. Юда! Голдфиш, плиз. Smelling is done with the tongue, the nostrils are for breathing, that is it. The tongue is going to bring that information to the front of her face, so it's called the Jacobson's organ. Now the Jacobson's organ is like her little computer that tells her there's a nice juicy rat running around. You guys don't need to worry, you're not on the menu. Okay, look at her and look at you. Not going to happen, okay? When the snake is growing, his skin doesn't grow. It becomes the king or queen of the Everglades, the apex predator, top predator. He hatches with all 80 of his teeth, plus an extra tooth that helped him fall through the egg. They don't always have all their teeth. They'll eat turtles, they'll eat bones. Check out the rest of the animals. If you decide to hold them, it's easy. Under his armpit, under his tail, like he's resting in the water. I know he's cute and adorable. Please don't bring him up to your face. Don't hug him, kiss him, or bite him, or do any of those Instagram poses. Just hold him like that. If he wants to move, let him move. It just means he's alive, okay? Don't freak out and throw him at me or throw him on the floor. Is it heavy? Why? Matėm aligatorių, labai labai daug vat, pakeliai paukščių, labai įvairių vandeninių, bet ar vienas matosi tupi dabar, dar matosi orchidėjos augančios ant medžių, epifitai tam tikri, o čia va, storas, didelis, matosi, kad neseniai plaukė jis, ar ne, nes jis dar toksai visas spindiriškus. Mums rangeriai sakė, kad aligatoriam mes rūpim mažiausiai. Nu, žinoma, jeigu tu jį pultum, jis atsakytų tą. Gerai. Tu žinai, kad turi minį? Aš skidavau filmuosiu. Oi, o tas, kurį mes ką tik filmavom? Teleportavosi jau?
Va čia orchidėjas. O čia vos praėjom su Kristoferiu 3 metrus. Iš šono dar, žiūrėkit, vienas aligatorius ir vienas juodas paukštis. Taip, baltas vis dar stovi. Gražu, nu labai gražu. Thank you.